Širdies kraujagyslių sistema 214 7 00 819 819. Arterijos venos kapiliarai 219 387 919 887. Širdis 918 749 328 081. Širdies laidžioji sistema 989 808 884 318. Kraujo tekimas ir širdies intervacija 891 318 910 488. Mažojo kraujotakos rato indai 898 714 988 569. Plaučių venos 309 428 519 421. Didžiojo kraujotakos rato indai 598 716 588 317. Aortos arkos šakos 298 714 319 814. Skaičių sekas galima naudoti įvairiausiais būdais, kol žmogaus mintis sustiprėja arba įgyja. Valdymo jėgą, geriausias būdas būtų užrašyti prieš save pasistačius norimo organo vaizdą. Ir užrašome skaičių seką, normuoja šiuo atveju širdies kraujagyslių sistemą visiems, kas buvo, kas yra ir bus susieti su šios lygos simptomais. Visuotinas tikslo pastatymas šiuo atveju paspartina lygos gyjimą asmeniui, kuris atlieka globalinį valdymą. Todėl, kad pasišalinos šios lygos simptomai iš kolektyvinės sąmonės žmonių, kurie buvo su šia lyga susieti. Galima naudoti ir aparatą pirka vieną su, atliekant skaičių koncentraciją į mažą aparato linzę ir pasukti prieš laikrodžio rodiklę, kol pajusite savyje kažkokią tą vibraciją. O kad pajusite, tai tikrai pajusite. Aparatą galima susirasti YouTube'e arba norintis įsigyti, reikia praeiti testavimą. Šis aparatas duoda nuostabius rezultatus ir amžinojo gyvenimo šviesą galėsite naudotis, kada tik panorėsite. Video sudarė Sigutė pagal Grigorijų Grabovoj mokslo metodiką.